Labas vakaras visiems, sveiki, čia Alientium ir aš jos ekosistemos ambasadorius Astijus. Tai sveikinu visus su vasario 16 valstybės atkūrimo diena. Ta proga pakalbėsime apie žmogaus laisvę, ar jį esame laisvi 2022 metais. Tai kaip visada prašom jūsų aktyvumo, parašykite į komentarą, ką galvojate, kaip manote, ar esame laisvi, jeigu taip, kodėl, jeigu ne, irgi kodėl, kas gal riboja jūsų laisvę, pasidalinkit, kaip jums atrodo. Na ir taip pat prašau, pasidalinkite transliaciją, uždėkite kažkokią tai emociją, pabendrausim, pabūsim, pakalbėsim. Jevgenijus prisijungs netrukus, tai prieš jam ateinant aš padarysiu trumpą priminimą, jog yra organizuojama stovykla į Madeirą kovo 4-11 dienomis, tai jau daugiau kaip pusė vietų yra užimta, labai kviečiam visus, kurie vis dar galvoja, dvejoja, neapsisprendžia ar nežino, tai jeigu yra kažkokių klausimų, būtinai susisiekite, galime, jeigu yra klausimų, ar ji padės jums, ar padės atrasti save, ar gausite ten tokią naudą, kokios tikitės, galima suorganizuoti 10-15 minučių pokalbį Skype su saviugdos treneriu Jevgenijum Černyšiu. Atsakysiu jums į rūpimus klausimus, ar tai, ko tikitės ir gausite toj stovykloj. Tai tiesiog gal yra kažkokių asmeninių dalykų, kurios norite įsispręsti, nes stovykla bus tokia daugiau ezoterinė, dvasinė, apie energijų valymą, naujų pripildymą, tikslų išgirinimą, intuicijos aktyvizavimą. Tai va tokie dalykai, gal yra kažkokių užsisenėjusių reikalų, kurios norite išjudinti, įspręsti, dvejojate, tai galite registruotis į stovyklą. Įdėsiu nuorodą anketos, tai tiesiog užsiregistruokit ir mes susisieksime, viską papasakosime, ar netgi suorganizuosime pokalbį jums su Jevgenijumi, jeigu yra kažkokie dalykai, dėl kurių abejojat ir norėtumėt pasikonsultuoti asmeniškai. Gerai, pažiūrėkime, kas čia šiandien su mumis yra. Taip, sveikinasi žmonės. Labas Ona, labas Inga, sveikas Egidijau, labas Lina. Sveiki. Taip pat labas Jevgenijau. Labas Astijau, labas draugai. Taip, visus su švente. Pas mus ir laivas toks įdomus, ne, per laisvę, tai į tiemą. Taip. Kiek svarbu, ne, žmogus laisvas ar ne, įdomu. Manau, čia labai svarbu. Taip, nu tikrai svarbi tema, nes jinai būtų nesvarbi, jeigu žmogus galėtų būti laimingas gyvendamas nelaisvė. Vienuitė ar kalėjime, ne, ar ant lenciugo, bet dėja, žmogus negali. Ir čia jau netinka ta patarlė, kad ten šok, kaip perėmas pripranta, niekas nepripranta. Taip, tampa norma galbūt, bet tikrai nepripranta ir tikrai nori išsilaisvinti. Todėl čia jau negalim savo meluoti, kad man svarbu saugumas ar ten. Kalėjim irgi saugu. Nu, sakykime, ne, iš pamaitina, nereikia mokėti už nieką, ne, bet kažkaip tai niekas nenori tenai. Gerai, Astijo, tada tu įvesk mus ir pažiūrėsim, kas gausi šiandien. Taip, tai aš, tema yra mūsų apie laisvę, ar esam laisvi, šiandien švenčiam nepriklausomybės atkūrimo dieną, tai šitiek metų kovų visokių buvo daug ir priespaudų ir okupacijų ir visokių tokių dalykų ir daug kovojom ir vat nesenai visai buvo daug kas turbūt atsimena ir sausio 13 įvykiai buvo. Ir pagaliau mes laisvi kaip tauta, bet ar tikrai mes esam tokie jau laisvi ir va, paprašiau ir žiūrovų parašyti, kaip jie galvoja, kaip ta laisvė
Visai nesenai prisiminam žiemą, kokią laisvę čia buvo pas mus. Praeitais metais iš viso barikadų pristatyta buvo, negalėjai kažkur pravažiuoti. Tai va, tai kaip su laisvė čia yra? Gal žmonės nematau kažkokių komentarų, gal jie vieni jau tu savo vat, nuomonę. Taip, aš vat, galvoju, žinai, ką aš naujo mastau apie tai. Be abejo, aš pasidalinsiu tokių, sakykime, testų, tokią metodiką, kaip įvertinti savo laisvės. Taip, be abejo, kviečiu į stovyklą, kuri jau bus už keletą savaičių, tai ten tikrai daugiau suprasti ir apie save. Ir, nu, tiesiog, tai nebus nepamirštamas jūsų gyvenime įvykis. Tai, nu, žiūrėk, pagalvojom, pirmiausia, reikia visgi suprasti realybę, ne, kad yra žmonių, kuriems niekada neįtiks. Ir atitinkamai kažkas visada sakys, kad anksčiau gyvenom geriau, ten prie rūso, sakykime, ne. Kažkas sakys blogiau. Kažkas sakys, kad dabar geriau. Ir kažkas sakys, kad dabar blogiau. Akivaizdu. O kokia realybė? Kokia realybė? Realybė tokia, kad kiekvienas žmogus pat savo individualiai nustato laisvę. Taip, sakykime, kai kuriuose šalyse ir galbūt anksčiau prie rūso to pačio, nu, ne rūso, tai negerai, čia gi ne tauta, iš esmės Sovietų Sąjungoj. Taip, tau buvo ribos ir buvo tikrai sunkiau būti laisvu. Kokiu būdu? Teritoriniu. Kažkiek galbūt materialių irgi taip pat. Nu, aš paskui jau pasakos, yra trys laisvės, kurių mes turime siekti, nuo kurių mes jaučiamės, ne, laimingi, užtikrinti ir gyvename kaip norim. Bet iš esmės, iš tikrųjų tai pripažinti, ne, kalbėti apie laisvę, tikrai daugiau laisvės. Keliau, dirb, realizuos save ir taip toliau. Nu, aišku, žmonės to nedaro maksimaliai, kiek galima būtų. Turėdama įvairių psichologinių, jo, psichologinių baimių, nepasitikėjimo, nu, ir visus tos, kas jiems, nu, žinau, sudėjo, jie patys susidėjo, ir todėl jie negali gyventi laisvai, tai yra keliauti, galbūt migruoti, nu, jokio skirtumo ką daryti, bet tai gali daryti mažiau lietuvių tauta, su lietuviškų pasų, ne, gali daryti, ką nori, tai yra vau, nu, tai yra vau. Mes ne vienintelė tokie, aišku, ačiū Dievų pasaulyje, bet tikrai mes tą galim daryti. Kodėl toks mažas procentas daro, ką nori? Tam kontekste, kad nu, realizacija, kelionės, veikla, profesija, ta, kur aš noriu. Gyvenimas kažkokie tai vietoviai. Kodėl? Nu, be abejo, yra priežasčių tokių objektyvių ir subjektyvių. Ir žmogus iš tikrųjų turi labai daug įvairių dalykų viduje, dėl ko nepasiryšta pradėti kažką naujo, judėti link savo svajonės. Turi dirbti su savimi. Ir tuo pačiu faktas, kad yra dar lozungai, patriotizmas, įtikinėjimas, kad ten reikia būti patriotų tos kažkokios žemės lopinėlio ar kitų kvadratų būte, nes čia tau tėvynė ir taip toliau. To aišku, puikiai manipuliuoja, kad išlaikyti čia tą žmogų, nes tie, kas taip sako, jiemgi nesvarbi jūsų laimė. Jiems svarbi jūsų, jų pačių gerovė ir jų pačių kažkokia tai karjera ir taip toliau. Nesirūpinu jumis. Negi nepaklausi, ar tu laimingas čia, nelaimingas čia. Tada keliauk ten, kad tu būsi laimingas. Ne, ne, sėdėk ant tiek, būk patriotų ir taip toliau. Todėl tai svarbu suprasti, kad nu, tai realu. Realu, kad yra tikrai, kas liečia laisvę, kas liečia galimybės, o tai yra viskas, ko reikia žmogus. Žmogus skiriasi nuo gyvūno. Gyvūnas, nu, sakykime, nori laisvės, ne, jis nori išgyventi, daugintis, nu, vykdyti gamtos programos. Žmogus turi sąmonę. Ir laisvą valią pasirink tai, ką jis nori. Dabar yra puikus laikas, laikmetis, kuris, nu, tai buvo kažkiek suvaržytas dėl visų tų karantinų ir taip toliau, bet iš esmės darbas su savimi išlaisvina žmogų. Darbas su savimi. Ir kodėl aš tą dievinu, tą propaguoju, to tikiu, to mokinu ir pats mokinuosi ir keičiuosi. Nes tai ir atveria visas galimybės visom mūsų svajonėm įgyveninti. Būtent darbas su savimi. Ne tai, kad kažkas išlaisvės. Tai va tos iliuzijos, kad buvo anksčiau geriau, to, kad žmonės tikėjosi, kad jeigu bus Lietuva laisva, tai jiem nesikeičiant pagerės gyvenimas. Jie susiduria su realybė, kad jeigu jie nesikeičia, nieko nesikeis. Kokiu šalyje nebegyventų. Mes matom tokius žmonės visur. Įvairiose šalyse mes sutinkam tos žmonės ir jie taip pat skundžiasi gyvenimą. Kodėl? Ne todėl, kad jie negabus, ne todėl, kad jiem nepasisekė, ne. Viduje, galvoje, pas juos yra problema. Jas reikia spręsti. Astijau, ką tu manai apie vat?
Arba draugai irgi pasakykite, galbūt ką jūs manot, pažiūrėjau, gal nesutinka, sakau, kad ne, vat, yra kitaip. Nu, sunku nesutikti, logiškai paaiškinė viską. Ja, man vat, tas supratimas, kad yra tos skirtingos laisvės, gal padėjo suprasti, kas iš viso ta laisvė yra. Nes mes, nu, kaip ir sakai, kaip aš ir pradėjau apie šitą, kad mes atrodo laisvi, nes neokupuoti ar nesuvaržyti, bet ar mes visi čia jau taip laisvai, ką norim, tą darom ir kur norim, ten einam ir ką norim perkam. Ir kiek čia yra ne valdžios kažkokių, sakykime, reikalų, bet kiek yra, o ką kaimynas pagalvos, o kaip aš dabar taip čia, o jeigu ši... Einam į parduotuvę, gražiau pasipuošę, iš šiukšlių išnešti ir gražiau pasipuošę, nei namuose vaikštumą. Jo, nu, taip, jėkinga, ne? Nu jo, nu čia tai gal su laisvo taip, bet čia su žmogu ir su žmogumi. Taip, ant kiek jis ribotas, ant kiek jis, vat, kodėl jis toks, taip, kaip, čia nėra kaltinimas tiem žmonėm, kurie dabar gal pasakytų, ir ką, negi manai čia su bigudį ar ten, nežinau, jo, taip gerai tvarkingai, bet tai, jeigu nieko nebūtų kaimyno ne vieno, kaip tu eitum? Ir paprastas bus atsakymas. Jo, ir kaip su kokia nors jūs ten mašiną važinėtumėt, ar dar ką nors ne, tai ir parodo, kokius jūs jis esat. Todėl čia, aišku, nu, tiema gal ne apie tai, bet taip, tai irgi yra, kad tu negali būti koks nori. Daina iki kraštutinumo. Žmonės būtent yra, vėlgi, tai yra, jau yra istorija, šalis, kuri yra išlaisvėję, nu, sakykime, iš kažkokio tampa laisvėje, aišku, jinai tada jau pasineša visus, tada jau pradeda maksimaliai, nori pasirodyti, būtinai riekoti, kad jie čia laisvi nepriklausomi, čia irgi praeina, tai visi praeina. Tai visos šalis praeina, ta tokia evoliucija, sakykime, ne, kad iš tikrųjų tau galima daryti bet ką, pirkti bet ką, ir nu, paskui žmogus nu, stabilizuojasi ir viskas ok. Bet jūs, jeigu mane paklausit, gerai, tai kaip gauti tos laisvės? Pirmas dalykas, reikia žinoti, kad yra tris laisvės. Galiu jas jau parašyti, kad būtų paprasčiau sufokusuoti. Nes žinot, nu nebūčiau aš Evgenijus, jeigu neduočiau jums kažkokio instrumento, ne, arba kažkokio tai įdomios temos, pamąstymų. O gal ir pokyčių jūs. Aš, aišku, faktas, kad tą suprantu, aš taip stengiuosi gyventi, tai yra tris laisvės. Teritorinė, dvasinė ir materiali. Beje, kas žino šitas laisvės, aš mokymuose apie tai pasakoju, parašykite, kad žinau, patikrinsim, kiek jūs gerai mokinatės. Taigi, šitos iš šitų trijų laisvių žmogus jaučiasi koks, jeigu jisai jose tobulėja, jas turi, jų siekia, nu, pakeliui tai, jisai, žmogus kada laimingas, pasakykit man, kada jūs laimingi, tada, kada, dėl dviejų dalykų, tada, kada jūs gali daryti, ką norit, ir tada, kada viskas vyksta taip, kaip jūs norit, o tada laimingas žmogus. Nebūtinai dabar despotas, ten, egoistas. Tiesiog, nu, nebūtinai blogų dalykų norėti. Iš esmės, mes kada blogai jaučiamės, kada nepavyksta tai, kaip mes norime, nėra, kaip mums patinka ir taip toliau. Taigi, teritorinė. Teritorinė laisvė, jinai yra, ir negali teisintis, kad jau nebėra laisvės. Jinai yra. Ir ačiū Dievui, lietuviškas pasas suteikia. Mes ten galim aplankyti be vizos, ten, nežinau, 160 šalių, ar ten, labai daug. Reiškia, nėra problemų su to. Už tai ačiū, vasario 16, ačiū, kad taip yra, aš labai džiaugiuosi dėl lietuviško paso. Viskas ok, čia jau nereikia nieko daryti, jau padaryta. Turis negalite sakyti, ne, kad vat, kažko tai trūksta, pas mane būtų amerikietiškas, ar būtų vokiškas, olandiškas, ten šveicariškas pasas. Viskas. Toliau, dvasinė. Nėra tam tikrios sekos, čia nesvarbu. Kas yra dvasinė? Tai yra, nu, primityviai, tai yra nebijoti daryti, ką tu nori. Žmonės bijo daryti. Labai bijo. Tai, kad jie pasiteisina, nu, tarkim, negaliu pakeisti darbą, nors nekenčiu, dėl to, kad nerasi kito. Jis nežino, kad jis neras. Bet jis jau, jo, tai čia, sakykime, baimė. Primityviai, tai yra vidinė būsena, kuri jūs, jo, arba sugniuždo, uždaro, blokuoja, arba ta būsina leidžia jums atsis, kaip jūs norite. Tai yra dvasinė laisvė. Jinai yra ūkdoma, jinai yra stiprinama, jinai yra įgaunama. Pavyzdys, vaikai, jie dvasiškai laisvi. Laisvi.
Taip, aišku, pas juos nėra galbūt tos kultūros, neadekvatumas, gali bėgioti su nagų užpakaliu, ten nesigėdyti, viskas ok, bet jie laisvi. Pabandyti, padaryti, paklausti. Pažiūrėkite savyje, kiek pas jūs viduje yra to, kad ar galėčiau nueiti pas svetimą žmogų paklausti kažką. Nemažai žmonių sakys, ne, tai nepatogu. Ir taip toliau, tai yra tūkstančiai variacijų, vidinių blokų, vidinių įsitikinimų, kad nebūt laisvų. Dvasinė tai yra tai, kaip mes, jo, mūsų polgiai, neveiksmai, ką mes padarom, o tai impulsas tiem veiksmams. Tai todėl būna, kad kodėl tu nepakeiti darbą? Net nepradedi, ne? Net nėra impulso, nes nėra laisvės dvasinės. Kodėl tu nepradedi dar kažko? Kodėl tu ten dar ką nors nepadarai? O taip. Todėl tai svarbu. Labai svarbu. Ir turėjau materiali. Materiali laisvė ir taip pat ugdoma, bet suprantate, ne, kad jinai ne tik tai, kad kiek jūs ten uždirbat, ne, nors aišku, kai vaizdu, kad jeigu jūs uždirbat pakankamai, nesvarbu kokiu būdu, ten ar tai profesija, karjera, ar tai versas, ar tai dar kažkas. Faktas, kad tai jums suteikia, ne, ten tarkim atsidėti, sutaupyti, reiškia garantuoti, ne, kažkokią saugesnę kažkokiam tarp ateitį, ne, keliauti, turėti laisvalaikį, gyventi taip, kaip jūs norite, kaip jūs norite, ne kaip kažkas kaimynas, Petras, o kaip jūs norite. Tai yra materiali laisvė. Jos reikia siekti. Ir dabar žiūrėkite, kas gaunasi. Žmonės nesiekia materialios laisvės, tai yra jie net nedirba su tom, neskaito knygų, nesimokina, nelavina, nestibi, kaip kiti žmonės sugeba kažką susikurti, arba ten, sakykime, gyventi, nieko nedaro. Nu, sakykime, ne? Dvasinė, nieko nedaro, tik pavydė, o jis koks drąsus, jis turbūt toks gimė, o koks jis energingas, jis nebijo pradėti, kaip jis taip gali. Tai yra nelaivana savęs ir teritorinė, nu, čia iš vis nežinau, kaip pasiteisinti. Čia mums jau pasisekė, nu, iš vis žmonės nu, mažai darė, ne visi buvo prie bokšto. Suprantat, ne visi buvo gynę, ne visi, ne 3 milijonai, 3,5, kiek mūsų ten buvo, nežinau, tai ne visi. Reiškia, kai kuriem, aš irgi nebuvau, man buvo metų ten, prisimenu, 14, 12. Tai, suprantat, ne visi, tai tiesiog aš jau turiu tą pasą. Nu, dabar, aišku, ne prieš šį metų, bet turiu dabar. Todėl lieka jums, lietuviams, jo, lieka tik tai dvasinį ir materialį. Toliau. Seka nesvarbi, bet yra svarbesnė. Su teritorinė viskas ok, tik reikia naudotis, būtinai, nes jis nesutiekta, suvazduokia dabar mūsų uždarytų ir viskas, sakytų, negalit nieko daryti. Jūs vizuokit, kaip jūs pradėtumėt gailėtis, kad jūs nenukeliavot, va, stovyklas mums nenuvažiavot, o tai tiesiog reikia atsisėsti ir nuskrysti. 3 valandos jūs nuo saloj, aplink vando, gražu, ne, suvazduokit. Kaip jūs gailėsitės, jeigu mūsų dabar, pavyzdžiui, nežinau, ten, užpuls rūsas, pagrobs ir ten, ir viskas, ir negalim nieko. Ko jūs gailėsitės? Kad niekur nekeliavot, to gailėsitės? Ne, ne to. Todėl su teritorinė ok. Dabar, dvasinė, aišku, pagrindas. Jeigu dvasiškai tu nelaisvas, vidumi, tu esi nesi drąsus, ryštingas, ne, nesi laisvas daryti, ką nori, kalbėti, ką nori, elgtis, kaip nori. Na, tai aišku, kad to nebus nematerialios, nu ir neteritorinės. Todėl, aišku, pirminė, sakykime, pagrindinė pamatas, aišku, dvasinė. Dvasinė tai yra mūsų energija, mūsų polikis, mūsų norai, mūsų svajoniai, be abejo. Kodėl? Nu, akivaizdu. Pasus visi turi, bet yra žmonių, kurie nebuvo išvažiavę niekur toliau negu kažkokiu, negu toliau negu Turkija arba Egiptas. Nu, kiti iki Palangos. Keista, ne? Kodėl? Nes dvasiškai jie yra nelaisvi. Ir aišku, turi daugiau pateisinimų, kad ar čia gerai. Ok, taip ir mirsi, kai valdomas, kad čia gerai. Materialiai irgi nerealų, jeigu jūs net nerizikuosit, kaip jis susiklosti su jumis. Ir kai kurie net kažkokiais, nežinau, atsitiniais variantais susiklosto materialumas gerai, nežinau, jie vis tiek net jį švaisto, neišlaiko, arba gyvena ir kenčia, nors galbūt turi ten daugiau už daugelį žmonių, kurie gyvena visiškai kitokį, energingą, nu, tokį gyvenimo ryškų. Todėl štai yra sistema. Naudokite, tikrinkit save, o ne, kiek jūs laisvas, tarp kitko tai yra paralelės, neįmanoma būti visiškai dvasiškai laisvų, o jo, iš kitose būti kažkokia tai, nu, nežinau, kankinių neįmanoma, vis tiek mes augam, visuma auga, visuma ir visi trys,
punktai, jie yra, sakykime, mumise su mumis. Ir mes augam visada patemdami viens kitą. Neįmanoma būti taip, kad vienas pas jūs gerai super, o kiti jūs iš jūs net nežinot, kas tai yra. Ką reiškia balansas ir pusiausvyra jūsų gyvenime? Astiu? O, Evgenijau, prirašė čia žmonės visko. Aš noriu paklausti apie dvasinę laisvę, turbūt įdomiausia yra dalykai. Nu, tai pagrindiniai, nu, jos prasideda viskas. Aš žinau, kad tu duodi vieną pratimą, čia testą, kaip čia pavadinti, užduoti stovykloje. Jo, jo. Ir vat gal galėtum papasakot apie jį, čia yra susijęs. Papasakot, važiuokit, pamatysit, ant kiek jūs laisvi, ant kiek jūs nelaisvi. Taip yra tas, nu čia pagrindinis, jo. Taip, taip, nu tai ką aš papasakosiu. Nepadarys vis tiek čia, čia reikia stovyklos. Tai yra paprastam, nebent jūs vienas gyvenat galbūt, bet jeigu jūs gyvenat su jūsų mylimu žmonėmis, jie netrūkdo, bet tiesiog to praktikumu jūs negalėsite padaryti. Čia reikia stovykloj, kur nu, galit skirti visą laiką savo, savo asmenybės mastų didinti, ne, kad išaugt per tą laiką. Taip, tai va tas, nu neatsakysiu, klaus ką nors kitą. Turbūt pagrindinis skirtumas yra toks, kad mes bet kokius, kad ir šito laivą pažiūrėję, knygą paskaitę, mokymus paklausę, kažkokius mes uždarom ir mes grįžtame savo gyvenimą. Ir mums vėl, ne, ten dar nespėjo viskas susistiguoti, jau nauji dalykai, o kai mes esam stovykloje, ten yra ta aplinka, iš kurios tu negrįžinėji. Tiesiog ten vieni savaitę laiko ir per savaitę laiko įvyksta vidinis pokytis. Tai tu užtvirtini, tai užfiksuoji, kaip aš sakau, tą lygį savo kažkokį metų, ties jo, tik tai tą temą mes šnekam, tik tai tą darom. Tiesiog nu, tikras mokymus jis vyksta, ten tai nėra kažkokio tai šona į kairį dešinį. Ne, nu aišku, ilsimės mes ten ir tūsinam ir viskas ten ir keliaujam, viskas ok. Labai gerai, man šiandien draugas skambino, sako, buvo irgi, sako, labai faina šalis. Man atrodo, tu buvai, ne, esti jo? Salajo, ar ne? Ne, nebuvai. Kažkas čia. Ne, Madeira nebuvo. Tai sakė, labai gražu, fain. Tai mums sekasi. Tai, žinot, aš vat, nežinau, kodėl man dabar ta atėjo idėja, bet aš šiandien galvoju apie tai, kad man kažkas čia užvedė ant kelio, gal čia į tėmą, ne į tėmą, bet iš tikrųjų gal ir į tėmą. Gal ir į tėmą, nes, nu, iš tikrųjų, jeigu, pavyzdžiui, jums yra ten kažkoks amžius, 30-40 metų, ne, ir žiūrite ten teritoriškai, ten dvasiškai, materialiai, ne su laisvės. Ir man taip keista atrodo, taigi čia yra daug metų, nu, išplėsiu, ne, tarkim, nu, pažiūrėjau, santykius, skirybos, arba ten bankrotas, arba pasimetę gyvenime, nežinot, ką daryti. Jo, nu, visi tai, visi susiduria su to. Bet keista, kad žmonės, turėdami ir sukurdami per ilgą laiką, nu, ilgą laiką problemas, tai yra didelė problema, nori išspręsti lengvai. Tai yra didelė bėda išspręsti lengvų būdų. Nu, tarkim, kokią man čia knygą parekomenduosit, pas mane 20 metų santykių buvo, dabar skirybos, labai sudėtinga, bet duokit man kokią nors, nu, 2 minučių video, kad aš įspręšiu. Arba pas mane, nežinau, nesugybu nekaip uždirbti, bet ten nemoku, nu, su pinigais elgtis. Tai ką nors parekomenduokit ten, ką nors kokia finansų ten valdymas ten, 150 puslapių. Man labai keista, kodėl. Kodėl nori tos piliulės ar dar ko nors, tiesiog, kad, nu, kaip sako, kaip svoriai, pavyzdžiui, žmogus gyveno ir turi plus 50 kilogramų. Ko jis ieško? Jis nesako, 5 metus aš per 5 metus savo kūną paversiu. Ne, jis ieško kaip per savaitę atsikratyti 10 kg. Ir man labai keista. Reiškia, energijos daug laiko, daug įdėjote sukur problemą. Nu, jūsgi sukūrėt kas dar. Neatsitiko, ne. O įspręsti ją, jūs nenorite tiek pat laiko. O aš, pažiūrėjau, pasiruošęs metų iš metų dešimtmečiais kurti savo svajonių gyvenimą. Turiu man problemų pakeliu šis neįdomu. Man ten kas nors jis blogai, gerai. Ne, nu, pasiparinu 3 sekundės. Nes aš turiu strategiją. Ir atitinkama tik taip veikia. Ir todėl irgi, va tas laisvas, jeigu prie jų, ne, pritemti šitą, va ką aš suvokimo šitą, man jis pats toks keistas, stebinantis, ne, kad ten kiek mes, o trumpa regija tokie. Mes norim pokyčių didelių, o investicijų mažų. Mes prikūrėm tas problemas metų po metų dešimtmečiais. O spręs norėjome greitai kažkaip tai. Vat pažiūrėsiu 3 pamokas ir, o ne, nu tada čia. Tai nerealu. Tiesiog nerealu, iliuzija.
Ir man keista, kad kai kažkas ten siūlo, ką nors atsikratyk ten 10 kg ten per savaitę, jo tai ką, negerk vandens ir nukris, ar ten pabadauk, nu, bet ar čia ką, kaip čia padės. Tai yra iliuzija, kuri aišku perka, aišku perka. O pažiūrėkit, kiek laiko metų aš esu šioje rinkoje, kiek laiko aš paskaičiuosiu, kiek aš mokinu, kiek aš su stovyklu padarysiu, kiek visko reikia, skaityti knygas, mokinti, žiūrėti šitus laivus. Tai yra laikas būti ir metai, du, trys, pasikeisi, tai kitas žmogus, visiškai kitokio lygio žmogus. Ir dar čia ne viskas, dar pasikeis tikrai tas, kuris maksimaliai išnaudoja visas galimybės, kurios jam duoda, nu, kad per ką jis gali keistis. Kad maksimaliai visas. O kitai bus? Kaip bus? Kaip jūs įsivaizduojat, kaip bus? Nebent jums tinka, kaip jūs gyvenat. Tada viskas okei. Čia ašgi netiem pasakau. Mastio. Man toks šiandien buvo kažkoks insaitas, kad, žinai, kad labai man keista, kaip atrodė. Pasipasak, tai. Nu, jo. Nu, gerai, čia aš prisiminiau tą Lidsko posakį, kad čia kai tiek visko susakei dabar, tai ai, čia turbūt ne man. Nesiseka gyventi. Pavyzdžiui, ne, o tai iš kur, apabandėt? Nu, iš tikrųjų, mane tai, pavyzdžiui, taip kabina kartais. O, nu, čia, a, iš kur tu žinai? Čia nuomonė tavo, nu, pasimti nuomonę ir žinai, su ją ką pasidaryt gali. Ar pabandėjai, nu, sužinojai, nu, kaip? Čia mąstymas. Čia vat irgi vat dvasė nelaisvė. Tarkim, ai, viskas. Nu, gerai, bet pažiūrėkim, tai knygą paskaityti yra vienas dalykas. O dabar reikia stovyklą, tai reiks skristi kažkur į kitą šalį, čia reiks susiruošti, gal lagaminą neturi žmogus, gal vaiką vežti pas mamą palikti. Aišku. Dar paskui reiks klausyti kažkokių mokymų, ten čia labai daug visų. O čia tik kompą išjungiai va ir viskas pasibaigė ir gali toliau. Toliau taip pat gyventi ir paskui laikų bėgant gailėtis, kad kažko nepadarėjai, ko reikėjo. O pas mane šitą sėdi, jis atperka viską. Man aš visada save žiūriu, visada, jeigu aš šito mirštu, yra ko aš gailiuosi, ko aš nepadariau. Jeigu yra, imu ir padarau. Kas gailėsis, kad kaip gerai, kad va tada neskridau stovyklą, ar ten, nežinau, nebuvau ten, ar nenuėjau renginį, ar ten, nu, kaip čia, kaip gerai, o ką darėjai? Ai, sėdėjau namie tą savaitę. Nu, ką veiksi tą savaitę? Kovo 4-11, ką jūs veiksit? Kas pas jūs bus tokio vau, kad jūs negalite pamatyti, pavyzdžiui, nuostabią šalį, sužinot kažką naujo, supažinus irgi su visokiai žmonėmis, kurie panašus į jūs, ne? Kas tokio bus geriau? Vat, ką aš sakau, gailiuosius, jeigu aš vat neskryšiu. Arba nedaryčiau, aš darau, to, kad galvoju, ko aš gailėsiu. Jeigu jūs sako savo, ne, geriau negu ten, aš namie, o ten sėdėsiu, žiūrėsiu, teliką. Dėl ko tai, aišku, kurvo problemų čia? Nu, visada. Visada. Gerai. Pasidalinu dar šiek tiek informacijos. Noriu pasakyti, kad jeigu kažkam dar kažkas neaišku, tai gali suorganizuoti, kaip ir pradžiui sakiau, 15-10 minučių su Jevgenijumi ir jums atsakys, nes tokia dvasinė tema, kaip aš sakiau, tai gal yra kažkokių dalykų, vat, kur žmogus dvejoja, gal, ar man čia padės, gal man reikia važiuoti į vienuolyną kažko, tai ten dar kažką įstoti, kažkokį nežinau, ten. Visokių yra žmonių, visokių situacijų, tai tiesiog gali pasinaudoti tokią progą, jeigu jums kyla klausimas, ar tai jums reikalinga, tai užpildykit formą, mes jums paskambinsim ir viską papasakosim. Taip. O kiti, ką sakau, tai jeigu jūs taip mastot, kad, suprantat, nesgi nieko nesikartoja gyvenime, įvykiai visada būna, tai taškai gyvenime atėjai praėjai. Ir, nežinau, nepabandyti man labai visada keista, mane tai labai motyvuoja gyventi. Nes aš pabandžiau taip daryti, kad viskam pasaky taip, kad tai davė neįtikėtiną efektą gyvenime, rezultatą. Tai aišku, aš turiu experience, aš turiu patirtį ir aišku, aš žinau, kad reikia taip daryti. Gal kažkas iš jūsų nemano, kad taip reikia, bet panalizuokite, kada buvo jūsų visi geriausi dalykai gyvenime įvykę, buvo tada, kad jūs daugiausiai rizikavo. Visada. Statistiškai ten turbūt 95%. Kada jūs nerizikavot, laukė tikėjotės, nebuvo nieko arba blogiau. Na, prašau. Super. Astio, tai dar neužlaukiam žmonių, ne? Vis tiek ačiū jums dėmesį.
trys klasės papasakojau, daviau kažkokį tai instrumentą, ties ko jūs galite pagalvoti. Turim dar keletą. Jo, turim dar keletą klausimų čia, Evgenijau. Galim greitai atsakyti. Taip, Arvidas galvoja, kiek turime laisvės veikdoje, tiek jos ir matome. Gydijus dalinės, viskas priklauso nuo mąstymo, visos problemos mūsų galvose. Jo, bet matot, ką jūs pasakot, viskas gerai, fainai, bet čia kaip knygoje citata, su kuria neaišku, ką daryti. Aš visada duodu instrumentus, kurie jūs pakeis. Suprantat? Nu, aišku, tai viskas gerai, aš sutinku su jumis, bet aš man visada duomenu taip, kam, kaip man pakeisti? O kaip man pakeisti? Kad aš, pažiūrėjau, nedvėjočiau dėl savo veiksmų, kad aš rinksiu tai, kas geriausia man, kad aš neusidaryčiau, nesublokuočiau, neiškočiau pateisinimą. Aš duodu tam metodikas. Šiandien vadovau, kaip sustiprinti save ir laisvę jūsų gyvenimą. Mastiau? Taip. Egidijus rašo, tai jei dvasinė laisvė išaugdyta su visom kitom laisvėm, žinių lengviau. Taip, Egidijau, visiškai teisingai, nu, prasideda viskas nuo dvasinės, bet jeigu jūs neaugdysite materialios ir teritorinės, jūs ir dvasinė nebeaus. Tai kompleksas. Tai jūs, nu, suprantat, vieną ranką augiau, 3 metrai, ne, o jūs toks pat, taip, ta prasme. Taip nebūna. Arba jūs visas augat, ne, arba neaugs. Arba visas organizmas, nu, visa jūsų, ten, siela, ne, visas viskas žmogus augat, o neišaugs taip, kad aš dvasišką laisvę, bet visur pas mane prastai. Taip nebūna. Todėl balansė. Ačiū. Lina Dalinas, dėl greitų sprendimų, tai kad greitų sprendimų nebūna ir prireikia netgi 3 metų po skyrybų, kad pasijaustų pasveikus. Taip, taip. Tai va čia toks ir taip. Taip. Džiaugiamės, Lina, kad pavyko pasveikti. Taip, taip. Būna. Taip. Ir Egidijus klausė, o ar gali žmogus, neturėdamas dvasinės laisvės, turėti materialinę laisvę? Žiūrint verslininkų istorijas, vis pasitaiko tokių, kurie stato verslus, uždirba didelius pinigus, bet dvasingumo nematyti ten. O va turtai, pinigai jiems kūrėsi be problemų. Taip, bet čia matot, priklauso nuo tikslų. Tikslas, tarkim, aš kalbu iš kokio koncepto, tai pirmiausia būti laimingu žmogumi. Laimingu ir džiaugtis gyvenimu, ne, pirmiausia. Atitinkamai, aišku, jeigu aš taip noriu, tai aš turiu būti laimingas, tas turi būti ir laisvės dvasiškai, ir laisvės taip, nu, teritoriškai, turėti gerus santykius ir taip toliau. O ne, man pinigai gyvenimo matas ir va tik jie yra man tikslas. Ir dažniausiai tie verslininkai taip, nedvasingi, nelaimingi, ligoti, sužaloti, išduoti, patys išduoda, taip toliau. Nu, ar jūs norite tokią likimą? Aš apie tokius tiek nekalbu. Supranat, kaip ir koks nors dvasingas žmogus, nežinau, apsiskaitęs taip toliau, bet jis ten badauja, gyvena su mama iki 5 metų, ne? Tai ar jūs irgi tokio norit likimo? Aš tokių ne, aš tokių dalykų nepropaguoju. Kiekvienas gyvena kaip nori, čia jokių problemų. Bet mane nedomina sužaloti žmonės, sužaloti žmonių likimą, mane domina ten, kur žmogus pilnavertis. Man tik tai įdomu ir aš geriau plėčiau judėsiu link savo tikslų, bet judėsiu pilnavertiškai su gera sveikata, puikiai santykiai, su vidinė ir ten išorinė dvasinė laisvė, savo tempu. Negu aš dabar viską pastatysiu, galvosiu tik apie pinigus, viskas kita nusispjauti, o viskas dasivys. Ir jeigu žinotumėt, kiek yra istorijų, kai žmogus 60 metų, 50 metų, jis ten lygotas, neturi nei santykių, neturi nei artimų draugų, o turi daug pinigų ir sako, aš viską atiduočiau, kad tik tai kažkai būtų mano vaikai, ar anūkai, ar draugai, ar kažkas dar šalia. Tiesiog neįsvarbu. Todėl blogi pavyzdžiai. Neminim blogų pavyzdžių. Mokinamės iš gerų. Tai viskas, Evgenijau. Daugiau klausimų nematau ar komentarų. Paleidžiam tave, ačiū už tai, ką davei šiandien. O aš dar parodysiu žmonėm vieną klipuką tokį turim. Iš stovyklos Kipre atsilietimas. Tai va, linksmas toksai galim pasižiūrėti. Tai fain, labai nuoširdžios stovyklos visada, sakau. Nu, pavydžiu tiem, kas važiuos, tai prisijungtų. Ačiū tada visus dar kartą su švente ir pasimatysime. Iki, ačiū Asta. Ačiū Evgenijau, iki. Na, o mes žiūrime atsilietimą. Atvykau į Alianz
užsienio stovyklą, nes norėjau atrasti save, išmokti daugiau apie save ir suprasti, kokie yra mano siekiai iš tikrųjų gyvenime. Galbūt tiesiog pati atsakyti savo arba kad man padėtų atsakyti į mano esminius gyvenimiškus klausimus, kurie man iškyla. Tuo pačiu, kadangi aš jau iš anksčiau girdėjau apie patį aljansimą, man buvo aktualu kažkiek sužinoti apie tai, kiek galbūt vertingos būtų pamokas įsigyti ir ką aš norėčiau išmokti. Dėl mano pagrindinis tikslas buvo tikrai toks ir aš manau, kad aš tą pasiekiau, jau netgi šiandien turbūt galiu tą pasakyti, nes daug gavau atsakymų pati sau, kiek klausiau savęs ir stengiausi išsikelti savo tikslus. Super, Ana, žinau, kad tu šitoj stovykloj jau gavai kažkokių dovanų. Taip, man labai pasisekė. Nežinau, ar sudėliojo tai visą tą, kad taip turėjo įvykti, nes mano norai su mano pasiekimais ir laimėm susidėliojo. Bet aš laimėjau 400 eurų nuolaidą. Valio. Taip, prieš tai buvau įsigijus jau su 50% saviugdos, todėl žinojau, kad noriu dar ir man turbūt atsintė tą dovaną. Labai džiaugiuosi. Super. O kodėl rekomenduotum vat, būtent stovyklą, būtent vat, šitą aplinką žmonių ir tos Jevgenijaus mokymus kitiems žmonėms? O, wow, čia iš tikrųjų dėl tiek daug pozityvių priežasčių. Visų pirma, aišku, aš galiu šnekėti tik apie savo patirtį stovyklai, bet tai yra kažkas tokio įspūdingo, sakyčiau, vien dėl to, kad čia susitinkti su bendraminčiais, kurie irgi nori kažko daugiau. Galbūt nebūtinai susiję jūsų tikslai, bet siekiamybės jos yra panašios ir mes visko norim kažkiek daugiau ir yra tų gyvenimiškų patirčių, kur žmonės gali padėti. Jo labiau atitraukia nuo kasdieninės rutinos ir tiesiog turi visą laiką skirti savo apmąstymams, savo tikslams susikurti, pasitelkti naujai išmoktas pamokas, kažkas mokymus, kurias išmoksti. Čia yra nuostabi atmosfera, nepaisant to, kad pasakiškas oras. Tai tiesiog atrasti kažkiek bent jau dalelytę. Aš tikrai garantuoju turbūt, kad kiekvienas atras savo atsakymą, kurio galbūt ieško arba stengiasi surasti į kažkokį klausimą. Ir kaip ir sakiau, čia vienas iš pagrindinių, jeigu jau nėra narys asmuo, tai ir pailsėti, ir sužinoti, susipažinti, visi yra labai atviri, labai tokia kviečianti aura pasiklausti, patars, atsakys, tiesiog wow, nuostabiai. Taip, tai va toks atsiliepimas buvo iš Anos, tikrai smagi nuotaika, geri pojūčiai ir noras surasti draugų, augti, tobulėti, išsispręsti savo kažkokias gyvenimiškas situacijas. Tai visus labai kviečiame, užsiregistruokit, mes jums paskambinsim, jeigu kyla kažkokių klausimų, organizuosim dar ir pokalbį su Jevgenijumi, jeigu norit kažką pasikonsultuoti asmeniškai. Bus ne viena diena, bus kelios dienos, tai bendrausit su savo mokytoju tikrai daug ir tikrai gerą proveržį galite padaryti, kiekvienas iš jūsų, jeigu jums to tik tai reikia. Taip pat laukia staigmenų, laukia dovanų, išdalinsime vėl per 1000 eurų visokių prizų, mokymų ir visokių kitokių dalykų, ieškosim lobio salo ir bus tikrai puikios nuotaikos ir pramogos ir mokymai ir viskas kartu. Tai visų labai laukiam, dar kartą pasidalinu nuorodą, registruokitės, parašykit, klauskit ir ką, susitiksime jau visai netrukus Madeiroje. Tai gražaus visiems vakaro, grįžkim švęsti mūsų dienos, mūsų valstybinės šventės. Ir gerų visiems nuotaikų ir būkite laisvi. Iki.